Sveiki gyvi. Tai dėkoju tiems, kas mane pakvietė. Gerai, tai mano čianais paskirtis yra tokia, aš šnektelti truputį apie tai, kaip filosofai pasitelkia įvairius dalykus iš mokslinės fantastikos. Kažkokius mintinius eksperimentus, galbūt siužetus, kažkokius vaizdinius, galbūt sąvokas. Ir pradžiai reikia truputį tokį zoologijos sodą pristatyti, jau keletą skirčių įsivesti ir tam man reikėtų, kad kas nors prie kompiuterio perjungtų skaidrę. Ačiū labai. Na, gerai, dabar, jeigu mes žiūrėtume į technologijas visokias esamas ir įmanomas, tai mes galėtume įsivesti keletą skirčių tokių. Viena, tai va, įsivaizduokim technologijas, kurias mes dabar turime. Pavyzdžiui, dviratis arba mobilieji telefonai ir taip toliau. Yra krūvos įvairiausių technologijų, jos visos yra paremtos na, gamtos dėsniais įvairiais, kurie neblogai suprasti atrodytų yra, bet, ir tada reikėtų dar paspausti mygtuką. Bet taip pat mes galime įsivaizduoti, kad na, nieko iš esmės nekeičiant moksluose, tos technologijos vis tiek na, keisis. Keičiasi technologijos. O truputį, nieko. Ai, ten laidas išsijungia, tai toj prisijungs. Gerai, bet mes galime įsivaizduoti, kad štai na, technologijos vietoj nestovi. Jos keitėsi prieš tai, jos keisis vėliau ir štai galbūt reiškia tai, kas dabar yra dviratis. Po kažkiek laiko bus irgi dviratis, bet truputį kitoks. Bet čia nais mums nereikia jokių naujų gamtos dėsnių tam. Čia galbūt reiškia samų gamtos dėsnių rėmose. Gali atsirasti kažkokios naujos technologijos. Bet mes galime įsivaizduoti ir truputį kitokius scenarius, kitokias galimybės, ten, kur gamtos dėsniai na, yra kitokie. Na štai galbūt tokia technologija būtų, kur na štai dviratis toks kaip mūsiškis, bet jis yra beinercinis. Na ir tam reikėtų truputį kitokios fizikos. Pasaulio su truputį kitokia fizika. Ne? Bet mes galime įsivaizduoti dar kitokias galimybės. Ir tai gali būti pasaulyje, kuriuose ne tik, kad yra alternatyvios fizikos, bet yra apskritai na, alternatyvios metafizikos. Ta prasme, galbūt pasaulyje, kuriuose yra magija, ką mes žinome iš na, fantasy literatūros ar iš pasakų vaikams ir taip toliau. Ir dabar gali būti dar tokios įvairios galimybės, ar ne? Dabar, jeigu mes bandytume galvoti, ar čia tikrai taip labai lengvai atsiskiria visos tos sritys, na, tai turbūt nebaisiai lengvai atsiskirtų. Viena vertus, mes, kadangi mūsų mokslai nėra baigtiniai šiuo metu, mes ne visai žinom, kas turbūt yra įmanoma dabartinės fizikos rėmose, o kas nėra įmanoma. Ten turbūt tokie klausimai, kurie dažniau diskutuojami yra, na, ten koks nors, pavyzdžiui, kelionės laike ar yra įmanomos dabartinėme dominuojančiam fizikos modelyje. Aš įsivaizduoju, jeigu yra fizikų auditorijoje, tai turbūt sakytų, kad mažai kas mano, kad toks daiktas kaip tokios Star Treko kelionės laike kažkokios galėtų būti sutilt, reiškia, dabartinė fizika, bet galbūt, reiškia, galėtų. Jeigu mes toliau aiškinsimės fizikinę pasaulio sąrangą, galbūt paaiškės, kad tokie dalykai yra įmanomi. O galbūt paaiškės, kad jie yra va, tokie dalykai, kurie nėra įmanomi. Ne? Mes neturim galutinės fizikos, mes nežinom, kaip ta galutinė fizika atrodys ir dėl to mums yra sunku spręsti, kas yra, kokios technologijos yra, na, sakykime, dabartinės fizikos rėmose įmanomos, o kokios reikalautų kažkokios didžiulės revizijos, kokios reikalautų visai kitokio pasaulio. Pasaulio, kuriame galioja kitokie fizikos principai. Dabar šitas daiktas, na, jis labiau komplikuotas truputį yra. Kita vertus, dabar, kai mes galvojam apie tai, kokia čia įmanoma ta mūsų pasaulio fizika yra, tai irgi istoriškas dalykas tam tikras. Ir tai, kas atrodė, sakykim, 19 amžyje, na, tokiam normaliam, paprastam materialistui atrodė, kas yra respektabili materija, tai turbūt tai, kas, sakykime, 20 amžiaus antros pusės fizikoje įvairios sąvokos įsivestos, jos nu, neatrodytų labai respektabilios, jos atrodytų labiau kaip prasta metafizika, bet 19 amžiaus kitam materialistui. Ten kokios nors stygos ir laukai atrodytų čia na, ne visai materija, čia kažkas truputį kitų. Tai ten vėlgi ta riba yra kebliai nubrėžiama, bet kita vertus intuityviai mes turbūt jaučiam, kad na, tas magijos pasaulis turėtų būti kažkoks
kažkur ta riba turėtų būti tarp netgi reiškia neaktualių, bet galimų fizikų ir to, kas jau nebėra fizika, o yra kažkokie kitokie pasaulio veikimo principai. Dabar ar tarp šito ir šito daikto yra skirtis tokia labai aiškiai atrodytų, nu, turbūt taip. Kita vertus, yra kartais žmonės pasako tokių dalykų, kaip štai Arturo Clarko trečiasis dėsnis sako, kad bet kuri pakankamai pažengusi technologija yra neatskiriama nuo magijos. Bet ką jisai turi omeny, man atrodo, ne tai, kad tokia technologija yra magija, bet kad tiesiog, na, jinai yra stebinanti, jinai yra stulbinanti, jinai turi tokį panašumą su magija, o ne dėl to, kad jinai yra pati iš savęs magiška. Ne? Čia kita mintis toje vietoje. Gerai, dabar jeigu mes turim visą šitą tokį paveikslėlį, mes galime sakyti, kad štai, na, mokslinės fantastikos žanras, tai mes jį iš dalies ir apibrėžiam pagal tai, kad jis nelenda tenai. Jisai, reiškia, bando kalbėti apie būsimas technologijas kažkokias, na, kurios nereikalauja jokių revizijų mūsų pasaulio sampratoje. Ne, toks futurizmas tam tikras, kur tu bandai išvelgti, nuspėti ateities tendencijas kažkokias technologinės, na, nedarydamas per daug tolips, per daug kažkokių, reiškia, rizikingų prielaidų apie tai, kaip tas mokslas galėtų rūpintis. Tiesiog stengdamas įsilikti štai dabartinėje perspektyvoje. Kita vertus, moksliniai fantastikoje mes daug turime ir bandymų apmastyti pasaulius, kurie, na, truputį kitokie nuo mūsiškio pasaulio. Ne, tam kelionės laike egzistuoja ir taip toliau. Ne, bet štai šito daikto reikėtų kažkaip išvengti. Gerai, dabar šitas zoologijos sodas ir einam truputį toliau. Dabar prie filosofijos šiek tiek. Dabar, kodėl filosofam tokie dalykai galėtų būti įdomus? Apskritai galimybės įvairios, skirtingos galimybių rūšys. Sakykime, na, fizinių galimybių, fizikinių galimybių, kažkokių ir tada labiau metafizinių galimybių, tai reiškia alternatyvių fizikų ir tada kažkokių kitokių metafizinių galimybių, galbūt apskritai alternatyvių pasaulio sąrangų, maginių ir taip toliau. Ir galų galia loginių galimybių, kurios turėtų apimti visas šitas galimybės. Na, tai filosofai, jų darbas toks, reiškia, skirtingas galimybių rūšis kategorizuoti, jas aiškintis ir taip toliau. Taip, na, filosofai tokiais dalykais irgi rūpinasi. Na, kokio tipo galimybė, kokio tipo būtinybė ir taip toliau galėtų apskritai egzistuoti, kokias mes galėtume konceptualiai įsivesti. Na, ir šia prasme truputį yra panašumo su ta ankstesnė diskusija dėl įvairiausių, reiškia, technologinių galimybių. Dabar, kodėl filosofam galimybės rūpi? Na, jos rūpi pačios savaime, bet ne tik pačios savaime. Jos kartais yra reikalingos ir tam, kad tu, na, tam tikrą argumentą susikonstruotum. Na, sykiais gali būti štai tokia argumentavimo struktūra, kur, tarkim, įrodai kažkokį teiginį bet kuriame galimame pasaulyje ir tada sakai, kadangi šitas teiginys teisingas bet kuriame galimame pasaulyje, tai jis turi būti teisingas ir mūsų pasaulyje. Na, turi tokį netiesioginį kelią pateikti įrodymą. Dabar aš nei vienu tokiu įrodymu netikiu, jie dažniausiai būna religijos filosofijoje, bet, na, yra viena iš tokių filosofinių strategijų. Bandyti sakyti, kad kažkas yra būtina bet kokioj situacijoje, tai reiškia būtina ir mūsų pasaulyje. Ir taip toliau. Gerai, kiti būdai, kam filosofai štai panaudoja, na, visokių mąstymą apie tokius, reiškia, apie galimybės įvairiausias, yra tada, kai jie nori iliustruoti kažkokią savo teoriją, ar kartais, reiškia, netgi, na, sakykime, užvesti diskusiją. Įsivedi kažkokį, reiškia, scenarijų, kuris nėra faktiškas, nėra aktualus, įsivedi grinai vaizduotęs scenarijų kažkokį, kurio tu netiki, kurio tu negalvoji, kad jis atspindi kažką realaus pasaulyje ir tada tai tau leidžia lengviau įsivesti kažkokį klausimą diskusiją. Na, paimkime vieną pavyzdį. Štai Platonas, ir dabar sekančių skaidriai, jisai štai turi žiedą. Ir Platono valstybė yra vienas iš tokių, na, įsivedamų, viena iš tokių, reiškia, įsivaizduojamų galimybių įsivedamų, kuri yra startas tam tikrai diskusijai, yra vadinamas gigo žiedas. Jisai ten kalba apie tokią situaciją, kur egzistuoja žiedas, kurio savininkas, tas, kas užsideda tą žiedą, tampa nematomas. Na, tai šitas scenarijus, jisai, na, daug kartų eksploatuotas yra, bet jis jau buvo eksploatuotas ir antikoje, ar ne, ne tik ne žiedų valdovė atsirado šitą idėją. Ir tada būtent, reiškia, Platonas naudoja šitą gigo žiedo tokį pavyzdį, kad užvestų filosofinį diskusiją dėl apskritai dorybės prigimties. Ir apskritai, ar mes turime elgtis dorai
dėl to, kad, reiškia, nesusilauktume pasekmių kažkokių, ar nepaisant tų pasekmių kažkokių galimų, tai reiškia, ar turėdamas žiedą, reiškia, būdamas nematomas, reiškia, negalėdamas susilaukti jokių pasekmių iš išorės, jokios išorinės sankcijos kažkokios, ar aš vis dėlto turėčiau kažkokius, na, reikalavimus savo elgesiui taikyti ar ne. Na, tai yra toks, reiškia, paruošimas scenos diskusijai iš šito moralės filosofijos klausimo. Tuimi štai tokį įsivaizduojamą scenarijų, Platonas nemanė, kad tokių žiedų esama, bet tas žiedas leidžia užduoti tau klausimą, kurį būtų įmanoma užduoti ir kitais būdais, bet čia tu tą padarai baisiai vaizdžiai, baisiai trumpai ir labai patogiai, ir pagauliai istoriją. Einam truputį toliau. Kitas pavyzdys iš filosofijos, kam štai tokie įsivaizduojami scenarijai galėtų būti panaudoti, yra štai Dekartas. Viename iš savo tekstų jisai kalba apie tai, kad sako, štai matau per langą lietuje judančias figūras. Sako, ir iš viską, iš to, ką aš dabar žinau apie tai, tai visai yra įmanoma, kad ten net ne žmonės yra, o tokios mechaninės lėlės vaikšto, sukonstruotos. Na, jisai masto apie tas technologijas būtent iš savo laiko perspektyvos. Ne? Tai čia jau beveik prieš pusę tūkstantmečio vykstantis dalykai. Ne? Ir jisai tuo metu buvo, na, didžiulė industrija mechaninių lėlių įvairiausių. Ir tai jam tokia technologija atrodė, tokia, reiškia, intuityvi, ją gali panaudoti, ir jisai sako, na, mes negalim dabar žinoti, kad štai šitie praeiviai už lango nėra mechaninės lėlės, nes mechaninės lėlės lygiai taip pat atrodytų, lygiai taip pat judėtų ir taip toliau. Bet jisai sako, ir jeigu mes šitoje vietoje sustotume, mes tada įsivestume tam tikrą, reiškia, argumentą už tai, kad, na, mes vieni negalime žinoti net, reiškia, kad ir šalia mūsų esantys žmonės nėra mechaninės lėlės. Ne, įsivedama tokia kitų protų problema šitoje vietoje. Bet jisai sako, aš turiu sprendimą. Kai jis prie sako, jeigu mes prieitume arčiau jų ir pradėtume su jais kalbėtis, pasirodytų, kad jie labai nerišliai atsakinėja į mūsų reiškia, tame, toje diskusijoje nerišliai dalyvauja, į klausimus atsako neaiški. Galbūt, jeigu mes duodam jau matematinį užduotį, pavedam kažką suskaičiuoti, tai jie kaip ir nesugeba, daro klaidų labai daug ir taip toliau. Ir tada jisai sako, jisai tam panaudoja kaip argumentą tam tikrą už tai, kad, na, yra principinė galimybė atskirti mašinas nuo žmonių ir tuo pačiu pabandyti truputį sukonkretinti, ką reiškia apskritai būti žmogumi, kokios savybės reikalauja racionalios, protingos sielos. Na ir jam atrodo, pavyzdžiui, matematika yra tas dalykas, kas aiškiausiai yra vien tik tai sieloms prieinamas dalykas. Kažkas, kas negalėtų būti padaryta mašinos. Ir dabar mes čia matom, kaip Dekartas yra, na, sakykime, apribotas būtent savo laikmečio tos mokslinės vizijos, įsivaizdavimo, kas technologiškai yra įmanoma, kas ne. Nes, na, sakykime, šiuo metu, būtent kad mašina gali skaičiuoti, tas nieko nestebina. Mašinos skaičiuoja daug geriau už mus. Ne? Dabar, kad mašina negali ryšliai kalbėti, šitas dalykas kažkiek yra išlikęs, ar ne? Būtent šita idėja yra Turingo testo, paties populiariausio testo apskritai apibriežti, kas yra dirbtinis intelektas, nustatyti, kas yra dirbtinis intelektas. Tai reiškia, ar algoritmas bus pakankamai pajėgus apgauti mus, įrodyti, reiškia, suklaidinti mus, apsimesdamas žmogumi. Ar ne, tai mes matome, Dekartas jau čia tam tikrą Turingo testo versiją formuluoja, mes vis dar su ja gyvename ir dabar. Ne? Gerai, tai čia keli tiesiog pavyzdžiai, kodėl filosofams štai kažkokios galimybės, tokios technologinės gali būti įdomios. Dabar, jeigu jau einame grinai prie filosofijos ir mokslinės fantastikos santykio, tai čia tada yra komplikuota kultūrinė istorija tam tikra. Jeigu mes norime nustatyti, kur kažkokios įtakos, poveikiai, bendra evoliucija kažkokia gal vykusi ar ne. Na, viena vertus, turbūt lengva pasakyti tiek, kad filosofija, na, senesnis dalykas už mokslinę fantastiką. Ne, nes nieks nebando mokslinės fantastikos šaknų ieškoti, sakykime, prieš mūsų erą. Bet štai aš Wikipedijoje pažiūrėjau dabar tokį, reiškia, laiko liniją mokslinės fantastikos. Ir jeigu mes štai įprastai turbūt sakytume, kad, na, mokslinė fantastika, kaip žanrinė literatūra vis tik susiformavo, sakykim, 19 amžiui, ne, tai o
fantastinis kinas, kur vėlgi reiškia tokia didžiulė fantastinės mokslinės fantastikos, tokio kultūrinės masyvas yra, štai apskritai reiškia, reikėjo, kad kinas atsirastų tam, kad tas dalykas atsirastų, tai vėlgi reiškia, 19 amžiaus pačioj pabaigoje mes turim pirmus pavyzdžius. Tai čia, štai šitie, na, sakykim, turbūt literatūros tyrinėtojai, kurie bandė žiūrėti į žanrą mokslinės fantastikos, literatūrinį žanrą, jie seka kažkur tolyn laikę eina ir netgi iki antro amžiaus eina, kur Lukianas, sako, liečia įvairias temas, kurias mes dabar, na, sakykime, stereotipiškai įsietume su mokslinė fantastika, kelionės į kitas planetas ir taip toliau. Tada čia didžiulis kažkoks tarpas, šis tas arabų pasaulyje vyksta, bet čia tokie tik paskiri kažkokie elementai yra, kur jau atsiranda daugiau dalykų, yra 17-18 amžius ir jau 19 daug visko vyksta. Bet jeigu mes čia pažiūrėtume į tą patį 17-18 amžių, pamatytume, kad nu, kas antras turbūt iš tų autorių minimų yra filosofija. Nuo Voltero iki Francio Bacono iki Margaret Cavendish, Tomazas Campanella ir taip toliau. Tai reiškia, mokslinės fantastikos, jeigu mes ją įsivaizduotume štai va, remdamiesi štai šito modeliu, kurį čia pasiūlau, na, aš nežinau, iš kuris atsirado Wikipedijoje, bet turbūt yra kažkokia diskusija literatūrologinė to klausimą. Jeigu mes pažiūrėtume į štai šitą siūlymą, tai matytųsi, kad, na, mokslinė fantastika ir filosofija glaudžiai persipinę dalykai net savo pačiame mokslinės fantastikos formavimėsi. Ir tada, aišku, atsiranda problema, būtent mano šiandieniam klausimui. Na, jeigu mes norime išsiaiškinti, kas kam darė poveikį, tai bendra kilmė, aišku, trukdo tą poveikį aptikti. Ne, nes gali būti, kad abudu šitie reiškiniai turi, sakykime, kažkokį bendrą savo šaknį, iš kurios kažkas ten kyla. Bet pabandysime tai apeiti truputį. Na, einam turbūt. Gerai, dabar apie ką būtų daug lengviau kalbėti turbūt, tai kalbėti apie būtent filosofijos poveikį moksliniai fantastikai. Nes dažnai tas poveikis būna labai eksplicitiškas, tiesiog citatos būna. Žiūri, sakykime, kažkokį filmą ir tada gali sakyti, a, čia yra šita idėja ateina ten iš, nežinau, 10 amžiaus, šita idėja ateina, jų filosofijoje buvo aptarinėjama ten kažką antiko ir taip toliau. Ir kartais netgi režisieriai būna labai eksplicitiškai iki šalia, reiškia, nežinau, knygą parodo reikiamoje vietoje, kaip, pavyzdžiui, Matricoje tenai vis kokia knyga pasirodo, ten Baudrillaro simuliakrai ir simuliacijos ar dar kažkas. Ir ten kritikų diskusijose apie, sakykime, tą pačią matricą, vis yra kalbų, a, čianais yra, reiškia, tokie kultūriniai šaltiniai, tam tikrų vaizdinių yra, sakykime, ten Dekarto, reiškia, apgaviko demono arba genijaus apgaviko idėja, arba Platono olos alegorija, ar dar kažkokie panašus dalykai, kurios dažnai gali atsekti. Tie kultūriniai vaizdiniai, ateinantis iš filosofijos, panašiai kaip religiniai vaizdiniai, jie kultūroje ir popkultūroje nuolatos yra naudojami, perinterpretuojami, kuriami ir cituojami ir taip toliau. Tai čia būtų turbūt galima pasakoti ilgesnį istoriją apie tai, kaip moksliniai fantastikai kažkokios idėjos pasirodančios prieš tai pasirodė, na, sakykime, filosofijoje arba moksle dažnai. Ir štai toks požiūris, jisai dažnai yra naudojamas labai praktiškai. Yra nemažai veikalų visokiausių, dažnai tokių vadovėlių kokių nors, kurie bando kaip tik pasinaudoti šitą aplinkybę ir kaip filosofijos kursą panaudoti, sakykime, na, sakykime, paskaitose, sakykime, kažkokius popkultūros produktus. Na, žmonės žiūri filmus kokius nors ir tada tai yra panaudojama kaip įvadas į filosofinės problemas. Na, filmą žiūrėti lengviau negu kažkokį sudėtingą tekstą skaityti. Tu pažiūri filmą ir tada gali aptarinėti tas idėjas. Na, daugam toks formatas galėtų pasirodyti patrauklesnis, negu iš karto eiti prie tekstų. Bet pati tokia idėja, štai tokios prieigos prie filosofijos, kaip tik remiasi, kad, na, sakykime, popkultūroje bus kažkokios filosofijos įtakos ir tada tu gali atsekti atgal prie filosofijos ir sužinoti kažką apie filosofiją iš to, iš jos poveikio popkultūrai. Bet mes apie tai nekalbėsime, nes tada grįžtam atgal prie filosofijos. Būtent, ar galima kalbėti apie, na, poveikį priešingą kryptimį, kuomet iš mokslo fantastikos kažkokie dalykai daro poveikį tam, kas vyksta filosofijoje.
Ir pirma mintis tokia galėtų būti, na, gal nelabai svarbi ir gana triviali. Tokia sakyti, kad, na, tai dažnai nutinka, kad kažkokios filosofinės idėjos, kurios būdavo formuluojamas, na, ten to laikmečio kalba, sakykime, ta pati gigo žiedo idėja, nuo kurios mes čia pradėjom truputį, na, nematomumo žiedo idėja, jinai tokia maginė yra idėja. Na, tas žiedas yra magiškas objektas tam tikras. Bet mes galime, sakykime, pasiimdami iš mokslinės fantastikos, o kartais ir iš aktualių technologijų, kažkokius pavyzdžius, tas filosofinės idėjas, na, sakykime, perrašyti, padaryti jas galbūt labiau įtikinamomis, tada, kai mes jau nebesiremiam kažkokią maginę istoriją, o duodame, reiškia, kažkokią labiau apčiuopiamą, atrodytų realesnę istoriją. Na ir, sakykime, vietoj to nematomumo žiedo mes galbūt galime kalbėti apie kokias nors, na, technologijas leidžiančias būti nematomu. Na, kaip aviacijoje yra įvairios technologijos, kurios leidžia lėktuvą paslėpti nuo radarų, mes galime štai dabar vietoj gigo žiedo pasakoti galbūt istoriją apie, na, sakykime, pilotą, kuris gali pasislėpti po savo nematomumo skraistę tam tikrai ir tada gali kažkokius dalykus daryti, vokti kažką arba kažką sunaikinti ir taip toliau. Ir tada mums nereikia kalbėti apie magišką situaciją, kalbame apie kažkokią technologiškai įmanomesnę situaciją. Bet tas, nu, kaip ir jokio filosofinio benzino papildomo neduoda, tas galbūt gali padaryti tą klausimą tokiu praktiškai relevantiškesniu, truputį tokiu labiau spaudžiančiu, kai tu sakai, kad ai, čia vis tik ne magija yra, čia yra kažkas, kas gali ir mūsų pasaulyje pasirodyti. Ir tokiose situacijose, na, vienintelis poveikis turbūt yra toks, kad, na, kažkokie scenarijai, kurie ateina iš mokslinės fantastikos, jie gali tiesiog padaryti problemą, na, tokia labiau spaudžiančia, tokia, į kurią turi reaguoti dabar, arba padaryti tą problemą labiau praktinę problemą. Na, sakykime, ten kokios autonominių automobilių, pati idėja nėra niekaip nauja, pilna mokslinė fantastika autonominių automobilių, bet staiga, štai šiame dešimtmetyje jie kažkur pasirodo gatvėse ir staiga reikia tame tarpe ir filosofams spręsti labai praktinius klausimus apie tai, kaip jos ten reguliuoti ir taip toliau. Kur paštai tai buvo hipotetiniai klausimai, kurie galėjo būti išspręsti nebūtinai dabar. Tu gali pasilikti juos po 20 metų išspręsti, dabar tu nebegali, tu nebeturi 20 metų. Tie klausimai turi būti išspręsti dabar. Tai čia yra kažkoks poveikis filosofijai, nes truputį diktuoja tada mokslo ir būtent mokslinės fantastikos raida. Ypač tiek, kiek mokslinė fantastika, sakykime, bando vienu žingsniu eiti prieš technologijų raidą. Kažkur, tai tada tu ir ten gali stebėti kažkokias tendencijas, kurios ir technologijose pasireikš. Tai vienintelis poveikis šią prasme yra tiesiog, na, tai, kad, na, problemos filosofam darbotvarkę reikia spartinti ir keisti, kažkokie prioritetai gali atsirasti. Bet čia nėra baisiai įdomu. Einam toliau. Dabar truputį įdomiau yra tada, kai filosofai, pasiimdami kažkokius resursus iš mokslinės fantastikos, na, formuluoja jau naujas filosofinės tezes arba naujus filosofinius argumentus. Štai vienas iš tokių gana garsių argumentų yra Niko Bostromo, čia dabar jau yra 15 metų turbūt nuo paskelbimo šito argumento, kur yra, na, sakykime, filosofijos istorijos požiūrių naujoviškas, gana naujoviškas argumentas. Ir jisai remiasi idėja, kuri visgi yra, na, sakykime, turi mokslinės šaknis, būtent galimybės matematiniais modeliais, kurie yra, sakykime, realizuoti kompiuteryje, simuliuoti kažkokius pasaulius. Ne, su ko mes esam pažįstami, sakykime, kompiuterinių žaidimų. Kompiuterinėme žaidime gali būti kažkoks pasaulėlis, kuriame vyksta kažkokie dalykai, būtybės kažkokios, veikėjai kažką daro ir taip toliau. Bet mes galime, jau turėdami štai šitą idėją, mes galime įsivaizduoti labiau komplikuotą idėją. Kad tie modeliai kompiuterinio žaidimo gali pasidaryti daug sudėtingesni ir būtybės veikiančiosiose galėtų būti daug sudėtingesnės. Galbūt tokios sudėtingos kaip mes. Ne? Galbūt mes galėtume būti tos būtybės, kurios esame susimuliuotos kažkokiame supergalingame kompiuteryje, kažkokios kitos, sakykime, būtybių rūšies, bet kitos hierarchijos būtybės, kito tikrovės lygmens būtybių. Ne? Tai kažkada Berklis kalbėjo apie tai, kad galbūt mes tiesiog egzistuojame Dievo protė. Vienas toks, reiškia, airių filosofas.
prieš šimtus metų. Bet ta idėja, na, sakykime, nebaisiai kam įspūdį darė, bet štai kai mes dabar truputį labiau pripratę prie vis sudėtingesnių ir sudėtingesnių simuliacijų, darosi sunkiau tokią idėją ignoruoti. Ir šį čia tada Bostromas pasitelkė štai šitą idėją, sakydamas, kad na, jeigu mes darome prielaidą, kad iš esmės yra tikimybė tam tikra, kad kažkurio ateities momentu žmonija bus pakankamai technologiškai pažangi, kad galėtų sukurti simuliaciją, kurios viduje būtų, na, irgi komplikuotos būtybės. Iškiai, simuliuoti kažkokias va, tokias žmonijas, ar nebūtinai žmonių, kažkokių kitokių skaitmeninių padarų grupės. Sako, jeigu mes štai darom šitą tokią prielaidą, tai tada mes turime padaryti dar keletą žingsnių. Viena vertus sakyti, kad jeigu mums tai yra įmanoma, tai visai įmanoma, kad tai buvo įmanoma ir kažkada praeityje kažkokiems kitoms būtybėms. Bet simuliacijos jos yra daiktas nelabai brangus, tu gali viename kompiuteryje jų daug leisti, galbūt yra įmanoma netgi daryti tada metasimuliacijas, kad štai, sakykime, aš susimuliuoju žmoniją, ta žmonija susimuliuoja kitas žmonijas, tos žmonijos dar kitas ir tada jos kombinatoriškai sproksta, jų pasidaro baisiai daug. Ir tada iš to tu pasidarai tikimybinį argumentą, tam tikras kuris sako, kad tai, kad mes esame kažkaip nesimuliacijoje, o ten kažkokioj tokioj edeniškoj, rojiškoj, tikrovėj, yra labai mažas šansas, kažkaip nykstamai mažas šansas. Jeigu tikrai yra įmanoma padaryti simuliaciją, ir jeigu visa tai yra senas daiktas, ir jeigu yra įmanomos metasimuliacijos, ir jeigu tos simuliacijos yra pigios, tu gali jų pasidaryti keletą, daugiau negu, sakykime, žmonių yra. Ir visą tai kažkaip atrodytų, na, sakykime, nebaisiai tokios mokslinės fantastikos prasme, turbūt visai nekontroversiškos idėjos, bet čia, aišku, daug prielaidų. Gerai, bet jeigu tu padarai visas šitas prielaidas, tu iš to gauni visai tiesmuką tikimybinį argumentą, kad mes esame simuliacijai. Ir tas argumentas, na, jis daug ką įtikino, ten, reiškia, silicio slėnyje konferencijos specialios, pinigų daug yra skiriama tam, kad išsiaiškinti, ar mes esam simuliacijoje ar ne. Reiškia, ką mes galim padaryti, kad mes išsiverštume iš simuliacijos išorį ir pažiūrėtume, kas ten vyksta, išsiaiškintume, kodėl tokie dalykai vyksta ir taip toliau. Ir dabar tokio tipo filosofinis argumentas, na, jisai filosofiškai labai įdomus. Jisai, na, sakykime, filosofijos istorijoje tu gali padėti po daug rubrikų. Jis yra kaip metafizinė hipotezė, yra labai, labai įdomus. Jis yra įdomus, reiškia, sprendžiant įvairius, sakykime, gyvenimo prasmės klausimus ir taip toliau. Jis yra svarbus ir, sakykime, kaip vadinamosios kūno sąmonės problemos, vienas iš sprendimo variantų, nes jisai pasiūlo tam tikrą idėją, kad mes galime būti skaitmeninės būtybės. Na ir daugeliu aspektų tai yra, na, filosofiškai įdomus argumentas. Ir jis yra novatoriškas. Ir jisai remiasi tam tikromis idėjomis, kurios, na, kažkur atsirado mokslinės fantastikos ir iš dalies mokslo sankirtui. Bet net jeigu pati, sakykime, modelių simuliavimo idėja ateina iš, na, kompiuterijos, iš mokslo, tai pakankamai komplikuotų modelių idėja, kur jau reikia čianais būtent šitam argumentui, jinai yra nebe mokslinė, jinai jau yra, reiškia, truputį vienu žingsniu ar keliais žingsniais nutolusi nuo mokslinės tikrovės, ir jinai jau yra tai, kad mes pasiskolinam iš mokslinės fantastikos. Gerai, einam toliau. Čia tiesiog vienas pavyzdys. Ką aš dabar padarysiu? Dar keletą tokių pavyzdžių pavardinsiu ir tada gal pabandysiu tokias kelias moralus kažkokius išdėlioti. Gerai, tai vienas pavyzdys, kur štai novatoriškai, produktyviai panaudota idėja iš mokslinės fantastikos filosofijų buvo būtent šitas Bostromo simuliacijos argumentas. Kitas pavyzdys būtų štai toks, na, sakykime, teleportacijos įrenginys, irgi štai daiktas, kuris, na, sakykime, 19 amžiuje apie tokius dalykus nieks nemastė. Ne, čia yra 20 amžiaus produktas, kultūrinis produktas, vaizdinys šitos pačios idėjos, kad tai yra įmanoma tam tikra technologija, kuri leistų štai kažkaip laikiau erdvėje persikelti iš vienos vietos į kitą, sakykime, sutaupant laiko, nes tai tą pačią akimirką praktiškai kažkur atsiduri kitoje vietoje. Gerai, ir dabar teleportacijos idėja štai buvo panaudota štai tokio Dereko Parfito, na, formuluojant tam tikrą argumentą asmens tapatybės filosofijoje. Gerai, jisai sako, žodžiu,
Taip, sako, įsivaizduokim situaciją, kur kažkas atsitinka ir staiga, reiškia, gaunasi du žmonės, reiškia, į teleportacijos įrenginį papuola vienas, o gaunasi du. Tada kažkokia nutinka, arba gali būti, reiškia, tokia situacija, kad, sakykime, ta, bent jau jo, reiškia, scenarijoje tai tas teleportacijos įrenginys, jisai funkcionuoja taip. Na, žmogus eina į tą teleportacijos įrenginį, tada jo kūnas yra nuskaitomas, na, sakykime, disintegruojamas, reiškia, į ten molekulės, bet visa informacija sukaupiama, ta informacija perdodama į kitą įrenginį ir kitame įrenginėje susintetinamas naujas kūnas iš visos tos informacijos. Ir tokiai būtų tu keliauji. Ir jis sako, bet gali būti tokia situacija, na, sakykime, sugedo kažkas tame įrenginyje ir štai tas aš, kai aš įėjau tą įrenginį, informacija buvo nuskaityta, bet mano kūnas nebuvo sunaikintas. Ir iš tos informacijos buvo susintetintas ten, va, tas kitas aš, sakykime, menulyje. Ir dabar du yra. Ką tada daryti, jisai sako. Tai, sakytų, reiškia, mes galim panaudoti štai šitą tokį argumentą, pridėdami keletą prielaidų, kurios filosofijoje gana nekontroversiškos. Ten aš gal nelysiu, reiškia, bet pagrindinė idėja yra tai, kad tapatybės santykis yra, kas vadinama, tranzityvus. Čia panašiai kaip veiksmažodžių tranzityvus gramatikoje. Tai reiškia, jeigu A yra tapatus B ir B yra tapatus C, tai A yra tapatus C. Reiškia, tokiu būdu tu gali pasakyti. Bet tada mes sako, žiūrėkit, šitie du aiškiai netapatus viens kitam, nes jie yra kaip ir du skirtingi individai. Bet tam tikra prasme šitas yra tapatus šitam, nes jis yra, sakykime, ten jo psichologinis dvynys, reiškia. Visai, jeigu mes turim savo asmens tapatybės teoriją, kuri sako, kad svarbiausias dalykas yra psichologinis testinumas, atminties testinumas ir taip toliau, tai abudu šitie yra vienodai geri kandidatai. Abudu jie yra kaip ir tapatus viens kitam. Bet tas tranzityvumas tada pasako, kad na, jeigu jie tarpusavėje nėra tapatus, tai jie nebegali būti nei ir tas nebegali būti tam tapatus, ir tas nebegali būti tam tapatus vienu metu, bent vienas arba būdų turi būti skirtingi nuo šito veikėjo. Gerai, tai čia biškį komplikuota schema, bet jos filosofinė prasmė maždaug tada yra tokia, kad tu gali tada vertinti įvairius tapatybės kriterijus pagal tai. Pavyzdžiui, jeigu tu sakai, kad psichologinis testinumas yra tai, kas užtikrina asmens tapatybę laike, ir mes čia turim ankstyvesnį momentą, čia turim vėlyvesnį momentą, tai mes tada matome, kaip yra dvi būtybės, kurios yra psichologiškai tapačios šitai ankstesniai būtybei, bet jos nėra tarpusavėje tapačios. Tas reiškia, vien psichologinio testinumo, šitų dviejų psichologinio testinumo linijų nepakako, kad būtų išsaugota tapatybė tarp šito padaro ir abiejų šitų padarų. Iš ko daroma tada išvada, kad psichologinis testinumas negali būti asmens tapatybės kriterijus. Nes šiuo atveju mes turim psichologinį testinumą, neturim tapatybės išsaugotus. Ne? Ir dabar čia tiesiog pavyzdys, kaip tas argumentas yra konstruojamas. Mes galim tada sakyti, ne, gerai, ne psichologinis testinumas yra tapatybės kriterijus, bet gal kūno testinumas. Arba ten koks nors, reiškia, plaukų skaičius vienodas, ar dar kas nors. Nu, tada reikėtų mums eiti per visą zoologijos sodą filosofijoje, kur yra aptarnėjami įvairūs skirtingi kriterijai. Bet apie tai čia turbūt neverta dabar kalbėti. Čia kas buvo svarbu, buvo tai, kad na štai tokia įsivaizduojama technologija, tam tikra, kuri ateina iš mokslinės fantastikos kažkur. Nežinau, kas pirmas apie ją kalbėjo. Gal kas nors žinote. Kada kas nors pirmas sugalvojo teleportaciją žmonėm kilnuoti. Ne Star Trek'e, tai turbūt anksčiau kažkada. Ne, bet nesvarbu. Ir dabar štai šitą idėją ir panaudojama na, produktyviai tam tikrą filosofinę tezę ginant. Kad, sakykime, asmens tapatybės kriterijus negali būti psichologinis testinumas. Dar vienas pavyzdys. Šiuo atveju nebe apie tikrą poveikį filosofijai, bet numatoma galbūt. Kad aš įsivaizduočiau, kad būtų gerai, kad turėtų poveikį mokslinę fantastiką filosofijai, tai būtent atminties filosofijai. Jeigu mes žiūrėtume į, sakykime,
atminties filosofiją, tokią mainstreaminę anglakalbę, tai tenai atmintis visą laiką yra įsivaizduojama kaip, na, toks kanalas, kuris perdoda žinojimą. Kanalas, kuris leidžia išsaugoti žinias. Reiškia, jeigu atmintis tinkamai suveikia, tai tada kažkas, ką aš žinojau anksčiau, aš tą vis dar žinau dabar. Jeigu atmintis nesuveikia, aš galiu prarasti šitą žinojimą. Ir pagrindinė funkcija atminties šiuo atveju yra būtent vat, šitą epistemologinę, žinių išsaugojimo funkciją. Atmintis gera tiek, kiek jinai yra patikimas kanalas perduoti žinias ir tų žinių pagristumą. Bet jeigu mes žiūrėtume į, sakykime, psichologinę literatūrą paskutinio kokių 70 metų, tai ten atminties samprata kažkaip visai netokia yra. Tai, kad atmintis visą laiką privalo būti teisinga, tokios prielaidos ten nedaroma, atvirkščiai kažkaip. Klaidingi atsiminimai, iškraipyti atsiminimai, netikri, reiškia, įsodinti atsiminimai, įkalbėti visokie atsiminimai, jie visi yra tiek pat geri atsiminimai. Nei smegenų lygmenį, nei ten kažkokiam kitokiam, reiškia, kognityviniam lygmenį tu neturi jokio būdo atskirti tikrą atsiminimą nuo netikro atsiminimo. Kaip psichologinis, kaip psichologinė esybė, kaip, reiškia, psichologinė kategorija, atsiminimai, na, jie neturi šitos savybės būti teisingi arba klaidingi. Tam tau reikia žinoti labai daug apie aplinką, apie istoriją konkretaus žmogaus ir taip toliau, kad tu galėtum tos dalykus išsiaiškinti. Tai mes turim dvi radikaliai skirtingas atsiminimo sampratas. Viena, kuri ateina iš didžiąją dalim turbūt 17-18 amžiaus britų filosofijos. O kita, kuri, na, yra labiau įprasta, sakyčiau, laikiniai psichologijai. Ir dabar klausimas yra toks turbūt, o štai mūsų kasdienė atminties kategorija, panašesnė į kurią iš jų. Ir ar negali būti, kad jinai kažkaip keičiasi po truputį, kad žmonėm darosi lengviau mąstyti apie, sakykime, klaidingus atsiminimus ir kad jie yra vis tiek atsiminimai, o ne, sakykime, kokio nors haliucinacijos atvejai arba vaizduotės atvejai, bet vis tik atsiminimai, kurie gali būti klaidingi ir taip toliau. Ir čia būtų, aišku, labai sunku štai tokią istorinę hipotezę patikrinti, reikėtų kažkaip į kalbos vartosiną, žiūrėti istorinius tekstynus tam tikrus. Bet aš manau visai įmanoma, kad, na, sakykime, dėl kultūros poveikio, dėl to, kad žmonės vartoja daug mokslinės fantastikos tame tarpe, gali būti, kad žmonėm darosi, sakykime, pati atminties kategorija priimtinesnė tokia, kuri nereikalauja, kad atmintis visą laiką būtų teisinga. Kad klaidinga atmintis jau nebėra atmintis. Aš pats esu daręs keletą tyrimų, kurie kaip ir rodytų, kad štai žmonės visai komfortiškai jaučiasi su klaidingų atsiminimų kategorija, laiko klaidingos atsiminimus irgi atsiminimais ir taip toliau. Ir tai yra toks dalykas, kurį mes, na, sakykime, moksliniai fantastikui to daug yra. Dažnai netgi, sakykime, tokia, pavyzdžiui, Blade Runner'yje naujam, tai netgi centrinė draminė linija eina per būtent dirbtinį atsiminimą, net ne dirbtinį, persodintą atsiminimą. Ir čia tada turbūt būtų galima tokį argumentą dėlioti, sakyti, kad ta atminties kategorija, kurią mes aptinkame, štai, sakykime, mainstreaminiai filosofijai, ją reikėtų keisti turbūt, nes jinai jau kažkaip atsilikusi nuo šiuolaikinio mokslo, mes psichologijoje kitaip vartojam šitą kategoriją, ir panašu, kad ir kasdienoje mes truputį pradedame kitaip vartoti šitą kategoriją. Ta atminties kategorija, kurią mes randam štai toje mainstreaminėje filosofijoje, jinai, na, buvo visai turbūt okay, viskas su ja prieš kelis šimtus metų, bet dabar jinai pradeda atsilikti. Jinai tampa problema filosofijai, ta prasme stabdžių tam tikrų filosofijai. Jeigu mes norime turėti geresnį atminties filosofiją, mums reikia ją keisti. Na, tai štai gali būti dar toks poveikis mokslinės fantastikos, visai netiesioginis, per, reiškia, kultūrinį poveikį kasdieniam žmonių sampratoms ir, aišku, mokslui. Tas gali būti tada panaudota ir grįžti kažkaip atgal į filosofiją, kad patys filosofijai turbūt peržiūrėtų tos žodžius, kuriuos jie vartoja. Liko du dar pavyzdžiai. Tai dar vienas pavyzdys yra kiborgo sąvoka, kur vėlgi, reiškia, kiborgas yra organizmas toksai, kuris yra, na, sakykime, paprastai žmogus, kurio kažkurios dalys yra pakeistos
ne žmogaus dalimis, mašininėmis dalimis, ten kažkoks mechaninė ranka pritaisyta, koks nors atminties čipas, dar kažkas, kartais labai daug, kaip šiuo atveju čia yra iš filmo Alita, kur berods, jeigu aš gerai atsimenu, tiek smegenys yra žmogaus, o visa kita yra toks robotinis kūnas, valdomas žmogaus smegenų. Tai, na, kiborgo idėja tokia, jinai vėlgi yra ne mokslinė idėja, turbūt, jinai yra, sakykime, iš kiberpanko ateina, iš mokslinės fantastikos kažkur. Ir mes ją galime bandyti žiūrėti ir taip, va, taip labiau mokslinė idėja, sakyti reiškia, nu, žiūrėkit, technologijos po truputį ten, reiškia, keičiasi, kinta, atsiranda. Jau dabar medicina yra toje būklėje, kur žmonės gauna kažkokius širdies stimuliatorius visokius, menininkai įsitaiso štai kažkokias kameras, kurios verčia spalvas į vibracijas ir jie tada gali jausti tiesiai savo į kaulą įsivedę kažkokį vibro varikliuką, gali tas spalvas pajusti ir taip toliau. Yra galimybė štai, kad jau na, mes dabar po truputį daromės kiborgai štai šitą prasme, kad mūsų biologinio kūno kažkokios dalys, kurios na, yra būtinos, sakykime, kaip širdis, arba galbūt nebūtinos, bet štai, pagerinančios kažkaip kūno funkcionavimą, nežinau, gali ilgesnės kojas išsitėti, kad greičiau bėgtum ir taip toliau. Tai, kad štai, na, mes tampame kiborgais, kad čia faktas toks yra, sakykime, mes galime, sakykime, tą reguliuoti, kažkaip prieštarauti ir taip toliau, bet jau mes po truputį, reiškia, artėjame prie situacijos, kur bent jau dalis mūsų tampa kiborgais. Ir kažkam tas gali nepatikti ir taip toliau, bet apie ką aš norėjau pakalbėti, yra truputį kita idėja iš filosofijos. Klik. Čia yra tokio Andy Clarko iš Edinburgo universiteto knyga Natural Born Cyborgs, kuris jis sako, na, pats šitas būdas kalbėti apie kiborgus kaip apie būtybės, kurių ten kažkokios kūno dalys yra pakeistos mašininėmis dalimis, viskas su ja gerai yra, bet tai nėra pats įdomiausias būdas kalbėti apie kiborgus. Nes kas yra įdomiausio, apskritai žmoguje specifika, žmogaus šiuo atveju yra nesakykime, kažkokia unikali raumenų struktūra, bet unikali psichikos struktūra. Žmonės įdomus gyvūnijos pasaulyje būtent to, kad jie, na, psichikos požiūrį yra gana unikalus. Ne, jie turi kalbą, jie turi ten, reiškia, visokiausių išsiugdę gebėjimo potinių, kurių kiti galbūt neturi ir turi. Ir sako, va čia yra įdomiausias dalykas. Ir šiuo atveju daug štai tų tokios psichologinės ekonomikos elementų mes galime pakeisti kažkokiamis technologinėmis dalimis, nekeisdami nieko savo kūne. Ar ne, mes galime dalį savo atminties patikėti užrašų knygutį arba telefonui ir taip toliau, arba kitiems žmonėms įkeis ir taip toliau. Ir kad tai yra normalus dalykas, tą žmonės darė visada, nu gal ne visada, bet reiškia, ne taip jau, tai nėra visai paskutinių dešimtmečių dalykas, jis galbūt suintensyvėjo, galbūt sunku pamatuoti, bet kad štai produktyviau būtų kaip tik kalbėti apie žmogaus psichiką kaip kažką, kas nėra lokalizuota ten va, kaukulės viduje. Kaip kažką, kas gali būti turėti plėtinius savo, tesnius kažkokius išorį. Ne, mano telefoną, man atrodo, mano telefonas laiko, nežinau, mano atminties didesnę dalį negu smegenis. Ir taip toliau. Bet tie atsiminimai yra lygiai tiek patys. Jie yra integruoti į mano visą mentalinę ekonomiką, aš žinau, kaip juos gauti, aš žinau, kur jie padėti, aš žinau, kaip juos saugoti ir taip toliau. Ir nebūtinai reiškia, tie išoriniai plėtiniai turi būti tokie artefaktai, daiktai, kaip ten telefonai ar užrašų knygutės. Tai gali būti ir, sakykime, kiti žmonės ir taip toliau. Yra įdomus tyrimai su pagyvenusiai žmonėmis, kurie, na, sakykime, poros, kurio gyvenę kartu yra daug dešimtmečių. Ir yra toks reiškia, reiškinys, vadinamas atminties pastoliais. Tai jeigu tu turi, sakykime, tą pagyvenusią porą, jos kiekvieną atskirai klausia apie kažkokius praeities įvykius, bendrai, ką tu sužinosi, bus mažiau, negu tai, ką tu sužinotum, jeigu jų abiejų klaustum vienu metu. Nes jie vienas kito dalį, reiškia, atminties yra paėmę, jie vienas kitą paragina, duoda kažkokių užuominų, tai reiškia,
jie kaip tokia sistema sudaryta iš dviejų psichikų, jie atsimena daugiau negu kiekvienas atskirai paimtas. Ar ne? Ir daugiau negu jie abudu atskirai paimti kaip dalis. Čia atsiranda tam tikras sinerginis efektas. Ir tai yra neblogai reiškia, išmatuotas reiškinys, kuris turi savo pavadinimą, reiškia, jis replikuotas ir taip turiu. Ir tada tas pats Andy Clarkas sakytų, va, čia irgi galimybė būti, na, sakym, gal mums reikėtų naujo pavadinimo, nebe kiborgas, bet kažkas, bet reiškia tai, kad mano sąmonės plėtiniai gali būti kito žmogaus sąmonė, kad kito žmogaus sąmonė gali būti, ar kito žmogaus psichikos dalis gali būti mano psichikos dalimis, čia yra na, neblogas būdas paaiškinti štai tokių eksperimentų rezultatus. Gerai, tai čia dar truputį kitoks modelis mokslinės fantastikos į poveikio filosofiją. Šiuo atveju čia yra paimtas vaizdinys iš mokslinės fantastikos ir tada jis yra perinterpretuotas, reiškia, paimtas kiborgo vaizdinys ir tada pabandyta, reiškia, jo pagrindu formuluoti visai kitokio tipo tezę. Reiškia, kuri nėra akivaizdi. Šiuo atveju tai nėra tiesiog, reiškia, klišės perkelimas, tam tikras sakymas, o, žiūrėkit, taip ir yra, kaip tam buvo parašyti. Šitas dalykas reikalauja konceptualinio darbo. Tu turi pačią kiborgo sąvoką truputį pakeisti ir tada sakai, žiūrėkit, čia yra vaisingas būdas galvoti apie tam tikrus psichikas susijusius dalykus. Ir čia bus paskutinis tada pavyzdys poveikio filosofijai tokio labiau netiesioginio. Tai kuomet, jeigu mes skaitytume diskusijas įvairias jau labiau etinės, ir dažnai net ne tik etinės, bet tokias etinės politinės, galbūt reiškia, kur mums reikia policy prasme, kur reikia priimti tam tikrus sprendimus dėl ten medicinių technologijų plėtros ir taip toliau, ar ten resursų padalinimo kažkokios sveikatos visokos sistemose. Dažnai nutinka, kad na, patys filosofai, arba tie, kurie užsiima taikomąją etiką, filosofai, kurie užsiima bioetiką, taikomąją etiką, jie pasitelkia kažkokius siužetus iš popkultūros, kurie lengvai atpažįstami. Tu jas gali pasiimti iš kažkokios distopinės literatūros, kas nors gali ten kokio Huxley Brave New World cituoti ir taip toliau, bet dažnai reiškia šalia kelių tokių plačiai žinomų, sakykime, literatūrinių tekstų, dažniau plačiau žinomi būna kino filmai įvairūs, kurie irgi dažnai būna distopiniai, sakykime. Ir tada, diskutuodamas tam tikrą klausimą, tu gali sakyti, žiūrėkit, mes turime daryti taip, kad neatsitiktų taip, kaip tame filme buvo. Supaprastinant, bet reiškia, čia filosofinio argumento įdomaus iš to neišspausi, bet tas gali būti naudinga kaip būdas komunikuoti kažkokią savo filosofinę idėją, sakykime, moralės filosofijų, kažkokios taikomojo etikoje tam tikrą išvadą, tam, kad tu ją vaizdžiai perduotum politikams ar visuomeniai, tu dažnai gali pasiimti kažkokius vaizdinius iš gerai atpažįstamų kultūrinių produktų, ir tą pačią idėją perteikti, parodydamas sąsajas tam tikras, analogiją tam tikras. Ar ne? Tai iš prisukomo apelsino turbūt buvo didžiulė diskusija apie vyras terapijos formas, kurios buvo suvokiamos, nu, kaip sakykime, atimančios valios laisvę. Tam tikras priešiškumas tokiam terapijom formom padidėjo po to, kai Kubrikas filmą pristatė. Čia yra kadras iš Nilo Blomkampo Elysium, kur dar vienas toks tropas populiarus yra, kur įsivaizduojamos distopinės ateities visuomenės, kur žmonija skyla į kelias grupes, kur paprastai tam tikri elitai, kurie turi turtą ir technologijas ir dažnai, reiškia, būna balti, gražus ir turi ir beig nemirtingi ir taip toliau ir gyvena resursų turtingame kažkokiame pasaulyje, šiuo atveju tokioj orbitiniai stoty virš žemės ir tada kita žmonijos grupė būna tokie, jie dažnai, reiškia, kitų rasių atstovai, jie tokie murzini, reiškia, ir gyvena tokiuose lušnynuose ir getose ir taip toliau. Dažnai šitie distopiniai filmai turi, reiškia, šalia socialinio elemento dar turi ir, sakykime, rasinį elementą. Tai turbūt kiekvienais metais išeina po vieną ar kelis filmus, kurie turi šitą struktūrą. Reiškia, žmonijos skilusios į kelias grupės, kur kartais jos išsiskiria, reiškia, taip stipriai, kad praktiškai gali sakyti, kad vos neskirtingos rūšys jau susiformavo. Ne? Ir tokio tipo idėjos irgi dažnai pasitelkiamas bioetikui, kalbant apie resursų pasidalinimo teisingumą ir apie tai, ar mes turėtume kurti technologijas, kurios turėtų potencialą didinti atskirtį, sakykime, tarp tų, kurie turi
resursus ir tų, kurie neturi resursų. Na, įsivaizduokim, nors tabletę, kuri ten intelekto koeficientą radikaliai padidina ir labai brangiai kainuoja. Tai mes sakysim, na, jeigu tokia technologija būtų, tikėtina, kad tie, kurie galėtų leisti savo štai tokią tabletę, jie savo konkurencinį pranašumą dar radikaliau padidintų, negu tie, kurie negali, ir reiškia, atsirastų dar didesnė atskirtis kažkurioje vietoje, galimybių lygybė sumažėtų ir taip toliau. Tai čia toks gal sušaržuotas pavyzdys, bet mes galėtume įsivaizduoti kažkokius švelnesnius pavyzdžius, kur technologija tokia gali padidinti, nežinau, nelygybę tam tikrą edukacijų. Bet kažkam bus lengviau egzaminus laikyti dėl to, kad jie turės, nežinau, brangius implantus kokius nors atminties ir taip toliau. Ir kaip tai susiję tada su socialinio teisingumo klausimais. Dabar šitie klausimai, šitokio tipo diskusijos jos dažnai irgi pasinaudoja kultūriniais vaizdiniais ateinančiais iš mokslinės fantastikos, bet va tokiais reiškia, labai pragmatiškais ir gal negudriais būdais. Tiesiog kaip pagalba iškomunikuojant tam tikrą žinutę. Kur pati ta žinutė, sakykime, kokio nors socialinio teisingumo ir taip toliau, jinai kaip ir nereikalauja tų filmų. Bet tam, kad ta žinutė būtų nuskaityta, kad jinai būtų efektyviai perduota, mums gali būti naudinga pasinaudoti tokiais dalykais. Gerai, tai čia keletas pavyzdžių buvo iš filosofijos, kur mokslinės fantastikos idėjos buvo ar galėtų būti vaisingai panaudotos kažkokiam filosofiškai įdomiam darbui atlikti. Bet yra ir tam tikro, sakykime, prieštaravimo sykiais mokslinės fantastikos idėjų taikymui filosofijai. Galbūt ne kiekvienam iš tų mano minėtų pavyzdžių tai galiotų vienodų lygių, bet aš noriu dar paskutinį dalyką pasakyti, būtent apie, na, sakykime, bandymą prieštarauti. Tai čia yra pavyzdys, čia tokia iliustracija iš kažkurio leidimo Kafkos metamorfozės, kur štai žmogus vieną rytą atsibunda, toks kaip ir tarakonas, žmogaus dydžio. Ir štai britų filosofas Džonas Ostinas kartą seminare jo paklausė, sako, kaip čia reikėtų sakyti dabar šitoj situacijai, kad štai tas Gregoras Samsa, tas reiškia, veikėjas istorijos, kuris pat ir tampa to vabalu, sako, kaip reikėtų apie Gregorą Samsą sakyti, ar čia yra žmogus vabalo kūne, ar čia yra vabalas turintis žmogaus sąmonį ir atsiminimus? Čia, kuris iš šitų kalbos vartojimo būdų būtų korektiškas? Kaip čia reikėtų iš tikrųjų sakyti? Ir tada Ostinas sakė, nereikėtų galvoti, kad mes žinom, ką čia reikėtų pasakyti. Sako, būtų klaida galvoti, kad mūsų žodžiai tinka šitai situacijai, kad mūsų turimi žodžiai. Mūsų turimi žodžiai ir žmogaus vabalo kategorijos jie atsirado kitame kontekste kitiems tikslams. Mes niekada nesusidūrėm su situacijomis, kur mums kiltų klausimas, ar čia yra vabalas ar žmogus. Yra kaip ir aiškus atvejai visada. Ir tada, sako jisai toliau, jeigu mes tikrai norėtume dabar apie tą situaciją kažką sakyti, geriausias būdas tą padaryti būtų iš vis naujus žodžius tam įsivesti. Nes jeigu mes naudosim senus žodžius, kalba mus apgaus. Kalba mus, reiškia, duos mums, reiškia, iliuziją tikrumo tam tikrą. Reiškia, mes įsivaizduosim, kad supratome geriau tą situaciją, negu iš tikrųjų supratome. Nes kalba, reiškia, mus paves. Žodžiai mus paves tokioje situacijoje. Ir tada, jeigu mes imame kažkokius, labai bandome diskutuoti kažkokius labai scenarius, labai toli nutolusius nuo mūsų kasdienės vartosinos, galbūt, reiškia, iš mokslinės fantastikos sykiais, mes galim turbūt atsidurti tokioje situacijoje, kur mes bandome savo seną konceptualinį aparatą, savo seną žodyną panaudoti, aptardami tos dalykus ir patys to nepastebėdami apsigauname. Okay. Mes įsivaizduojam, kad gavom aiškumo, iš tikrųjų gaunam daugiau painiavos. Ir yra filosofijoje kartais išsakomos tokios idėjos. Pavyzdžiui, štai yra tokios Kathleen Wilkes knyga, Real People, kur jinai sako, kad štai filosofinėje literatūroje apie asmens tapatybę, ne, mums nereikėtų remtis, sakykime, to pačiu teleportacijos ten mintinio eksperimentų, kurį aš pristačiau ten Dereko Parfito apie tos du atsirandantys žmonės. Sako, čia bus kaip tik tokia situacija, panaši į šitą. Sako, mes turim pakankamai daug komplikuotų situacijų su asmens tapatybė ir nežiūrėdami į tos įsivaizduojamus scenarius. Jeigu mes žiūrėtume į
įvairius psichinius sutrikimus, pavyzdžiui, asmenybės disasociacijos įvairius sindromus ir taip toliau. Ten yra krūvos komplikuotų scenarijų, kuriuos mes galėtume aptarinėti kaip filosofai, nereikalaudami, reiškia, susigalvoti naujų įsivaizduojimų scenarijų. Ne, ir tada jinai bando, reiškia, perinterpretuoti dalį literatūros dėl asmens tapatybės, bandydama nesinaudoti, nesiremti nei vienu įsivaizduojamu scenarijumu, kurių ten daug reiškia. Asmens tapatybės literatūroje, filosofiniai, ten yra na, duona ir truska, yra įti tos fantastiškus scenarijus įvairius. Na, jei ten tas pasiseka, turbūt ne stebuklingai, nes jinai labai selektyviai atsirinkinėja tos pavyzdžius, jinai iš esmės ima iš psichinės sveikatos įvairius pavyzdžius, ir jei tada jos reikalingai tezei, ten viskas labai tinka, bet jeigu jinai būtų jėmosi pavyzdžius iš būtent siemo dvinių, suaugusių dvinių diskusijų įvairiausių, tai ten ta jos tezė tokia stipri nepasirodytų. Ir kas yra keista, kad štai knygoje, kuri turėtų kalbėti apie realius pavyzdžius, sakykime, problemiško asmens tapatybės nustatymo, reiškia, realius gyvenimiškus pavyzdžius, visoje knygoje nėra nei karto paminami suaugę dviniai, ypač, reiškia, atvejais, kuris filosofijoje daugiausiai turbūt iš tokių aptarinėtas nuo antikos iš esmės, reiškia, jau antikoje aptarinimo viduramžiais nemaža literatūra buvo būtent, reiškia, na, būtybės, kuri turi dvi galvas ir vieną kūną. Na, man atrodo, parapagus dicefalus vadinasi teratologijoje lyg ir. Tai čia keistas dalykas. Gerai. Ir šitoj vietoje aš turėčiau ir sustoti, nes jau, man atrodo, įsikalbėjau gerokai per daug. Ir ar man dar čia priimt kokį klausimą, ar tiesiog privačiai kas norės prieiti? Priimt, ja. Tai jeigu kas nors nori dar kažką staigiai sureplikuoti arba paklausti. Norėjau paklausti dėl kitokio dar persidengimo tarp mokslinio fantastikos rašytojų ir filosofų. Sakykime, grinai, pavyzdžiui, Herberto Velso atveju, nes, pavyzdžiui, Herbertas Velsas, nors daugiausiai žiūrės kaip mokslinės fantastikos rašytojas, taipogi buvo, na, užkietėjęs socialistas, turėjęs tam tikrų labai stiprių ir aiškių filosofinių idėjų, kaip pasaulis turėtų būti svarstumas ir daromas. Taip pat, sakykime, tie patys Tomas Moras ir kiti, kur kaip ir būna. Ar yra dar kitų, nors, sakykime, pavyzdžių, ypač šiomis dienomis? Taip, tai tokių pavyzdžių yra daug, aš nesu žinovas, galėčiau tik keletą paminėti iš tokių naujų, pavyzdžiui, na, garsus amerikiečių filosofas Danielis Dennettas, sąmonės filosofija daugiausiai užsiema, jis kartais rašo ir tokius trumpus, na, mokslinės fantastikos etudus, tokius, kurie būna dažnai būtent iš dalies kaip ir filosofiniai argumentai susukti. Yra toksai Erikas Švitsgeibelis iš Kalifornijos Riverside universiteto, kuris kaip tik šiuo metu rengia rinktinę, sakykime, filosofiškai relevantiškos mokslinės fantastikos. Tai jeigu tai turėtų po kažkiek čia laiko pasirodyti, turbūt toks daiktas bando, reiškia, iš kuo daugiau skirtingų kalbų surinkti, iš kuo daugiau kultūrinių tradicijų, nes ten, sakykime, kokie, nežinau, kažkokie gabaliukai iš rusakalbės literatūros, iš čekų kalbos mokslinės fantastikos senesnės yra žinomi anglakalbėme pasaulyje, bet iš daugelio kitų kalbų tiesiog na, nėra žinoma. Mokslinė fantastika, jinai, sakykime, 20 amžiaus pirmoji pusėje, ties vidurį jos visur buvo. Ir tik tai labai, labai nedaug iš jos kažkur, reiškia, prasimušė į, dabar yra prieinama, sakykime, vertimuose. Ar ne? Tai čia yra tokia pasaka. Ir pats tas Švitsgeibelis, jis irgi rašo mokslinės fantastikos tekstukus visokius. Yra štai Nature žurnalo paskutiniam puslapyje vis laik yra rubrika, kur yra kiekviename numerį įdedamas mokslinės fantastikos trumpas tekstukas, toks vieno puslapio. Aš baisiai mėgstu juos, tai Švitsgeibelis ten ne kartą yra publikavęs savo tekstukus. Tai jo, yra jų tokių. Čia minėjot atminties pastolius ir tuos atvejus, kai galbūt kitas žmogus pasitarnauja kaip savotiška
nežinau, savotiškas tesinys tenais vieno žmogaus atminties ir, kaip supratau, tai atminties problematika filosofijai nėra svetima. Ar yra kažkokių studijų ar panašiai apie kolektyvinę arba istorinę atmintį? Aha, dėl kolektyvinės atminties yra ten tos diskusijos, aš jų neišmanau. Jos yra ne tik ten tarp istorijų ir sociologų, bet yra ir filosofinė diskusija. Dažnai yra jinai kažkur kaip pusiau tokia mažesnė tema apskritai dėl grupinio veikėjo sąvokos. Ar įmanoma, pavyzdžiui, kolektyvinė atsakomybė, ar įmanomas kolektyvinis veiksmas ir tuo pačiu tada ar įmanoma kolektyvinė atmintis. Tai toje literatūroje kažkas yra, bet aš jokių tokių konkrečių nuorodų duoti negalėčiau, reikėtų tiesiog paklausti Google'o šiuo atveju. Dar tada vienas klausimas, jinai apie Platono Atlantidą. Ja, galima interpretuoti kaip vieną tokių ankstesnių fantasy mokslinės fantastikos literatūros tekstų, ar kaip tik čia yra kažkas labiau kaip Blavatskai ir visi kiti maždaug interpretavo. Tai kiek pas Platonas tikėjo Atlantidą? Oi, aš irgi nežinau, kiek jis tikėjo. Man atrodo, jis tą pateikė kaip tokią mitologinį pasakojimą, neįsipareigodamas niekaip šitam mitui. Kažkokie tokie tikėjimai apie kažką panašaus į Atlantidą liktai antikoje egzistavo įvairūs, bet ką Platonas tuo klausimu mane, aš nežinau. Jo, o dar truputį dėl kolektyvinės atminties, tai aš berods atsiminiau keletą tekstų, tai jeigu man primintumėte, aš vėl atsiųsčiau ten nuorodų. O vėlgi dėl to Atlantidos mito ir panašių dalykų, tai čia mes susidurėm su tokiu literatūrologiniu klausimu, žanrų klasifikavimo visokio. Ir vat, klausimas, kiek apskritai anachronistiška yra mokslinės fantastikos žanro nukelti, vat, kaip čia buvo padaryta į antrą amžių po Kristaus ir taip toliau. Ar, pavyzdžiui, tą pačią tenai kokio renesanso ar ankstyvojo švietimo utopinę literatūrą. Tenai ta literatūra buvo kaip savitas žanras tam tikras ir dabar klausimas, ar tas žanras kažkaip turėtų būti įkištas į tą pačią kategoriją su šiuolaikinė mokslinė fantastika, aš nežinau, kiek prasmingas klausimas literatūrologijai. Dar vienas žanras, kuris kartais ten yra minimas, tai yra pavyzdžiai iš tokio žanro, kur būdavo toks žvilgsnio iš šono žanras. Dažnai tai būna, reiškia, čiabuvis kažkoks arba užsienietis, kuris atvažiuoja, sakykime, į Europą ir komentuoja ironiškai europiečių kultūrą. Tuo kažkaip, reiškia, atskleisdamas tam tikrus dalykus, kurie, sakykime, gyvenant kultūroje, jie yra neakivaizdus. Nu, tai kad 20-am amžiuje etnometodologai darė, tai vat Volteras tą darė, sakykime, su ufonautais. Jis pasakoja, kaip reiškia, iš Sirijaus kažkokios planetos atskrenda ufonautas, toks, reiškia, gyventojas į Europą ir, reiškia, dairos, įstebis ir ironiškai komentuoja, kas čia vyksta. Ir tai yra būdas, tokia literatūrinė forma pateikti socialinę kritiką. Kai tu užimi, reiškia, liktai tokį distanciją gali pasidaryti savo, reiškia, įsivesdamas kultūriškai svetimojo vaidmenį tam tikrą. Ir tada, kodėl, sakykime, kuomet tas svečias yra kažkas iš Azijos ar iš Afrikos, kodėl tai nėra mokslinė fantastika, o kai, reiškia, jis atskrenda iš kitos planetos, tai tampa mokslinė fantastika, nors kaip ir žanro prasme, tai čia nieko labai tokio novatoriško ir neįvyko, reiškia, viena tokia minimali siužetinė linija. Ir kiek jinai gali būti naudinga tada kategorizuojant tekstus, na, sunku pasakyti. Kad jau paliko tą smagų paveiksliuką, tai ir paklausiu apie tuos teleportacinius tunelius, nes prisimenu, buvo vienas filmas Baros iliuzionistas, kuriame tiesiog panaudojo Teslos alais sukurtą teleportaciją ir vis pagamindavo po dublerį ir, žodžiu, jį žudydavo, nes, nu, dubleris, nu, kas jo veiks. Tai, vat, man įdomu, ar filosofai, kurie nagrinėjo, kad susidarytų antras dubleris, o ką su jo veikti, kaip jį traktuoti, kas tai būtų po to, ypač jeigu jų pasidarytų daug. Jo, tai čia yra įdomus klausimas.
galima dar vienu žingsniu atgal grįžti ir klausti, ar apskritai yra kelionė teleportacijos įrenginiu, yra kelionė, ar tiesiog žuvimas ir naujo individuo sukūrimas. Ir čia galbūt priklausytų nuo to, kaip ta technologija atrodo, reiškia, ką mes žinome apie fiziką, bet jeigu tas standartinis aprašymas būtų, kur reiškia, kažkoks ten reiškia, lazerinis skaneris suskaido visą kūną po molekulę, nuskaito informaciją ir tada kažkur kitur susintetina, tai aš netgi bandžiau tokį tyrimėlį daryti, štai, pateikti žmonėm tokius scenarijus ir maždaug 50-50 gaunasi. Pusė galvoja, kad čia yra na, mirtis ir tada reiškia naujo individuo sukūrimas, pusė galvoja, kad čia tiesiog yra to paties individuo išsaugojimas. Ir tada, na, kai kurie sako, aš ne už ką nelipčiau į tokį įrenginį, kiti sako, jo, geras, gera mintis, reiškia, būtų smagu į Mėnulį, taip taupiai nuvykti, ar ne? Tai netgi reiškia, kasdieniame lygmenyje čia mes kažkokių tokių stabilių intuicijų neturim, arba gali būt, kad tos intuicijos labai skirtingų žmonių. Kur vėlgi yra ta pati problema, kad, na, mes nežinom, ką galvot apie tokias technologijas. Reiškia, čia yra labai netipiški atvejai. Bet šiuo atveju panašu, kad reiškia ir tos intuicijos labai išsiskiria skirtingų žmonių. Kažkas čia ir gilesnio turbūt yra, kaip žmonės interpretuoja tą situaciją. Kažkokie gal čia psichologiniai skirtumai tarp žmonių irgi pasirodo, kad jie skirtingai suinterpretuoja tą situaciją. Dabar kas atsitinka, kai atsiranda tų dublerių daugiau, truputį, tai tos filosofinės literatūros ten gal mažiau šiuo atveju yra kažkur kažkas truputį yra aptarinėjama. Yra visai naujų keletas tekstų, kur bando apie tai kalbėti, bet kine tai šito nemažai yra. Ir čia aš turėjau berods kadrą iš Altered Carbon serialo, kur buvo įdomi scena tokia, kur ten jie, žodžiu, tame seriale jie turi tokius atsarginės kopijos išsaugojimo įrenginius, čia tokį pakaušyje įsiūtą tokį kažkokį procesorių, kur bent jau kai kurie dar tos duomenys tada sinchronizuoja su palidove esančiais serveriais. Tai reiškia, tu gali savo tokį atsarginę kopiją išsisaugoti. Tai jeigu, pavyzdžiui, ten kas nors tave užmuša, tai tu gali atkurti save iš vakarykštės kopijos, tai aišku, tu neatsiminsi to, kas vyko, reiškia, po backupo. Ir ten, reiškia, tame, aš nežinau, ar čia spoiler, jeigu galiu padaryti, bet nedidelis spoileris, tai tiek to padarysiu. Tai ten yra kaip tik dalis strategijos veikėjo yra susikurti savo kopiją ir veikti tandemu su tą kopiją. Tai reiškia, kad apgautų savo priešininką, jie reiškia, pasigamina dar vieną kopiją ir kažkaip jie reiškia, nesusipyksta, nepradeda muštis. Aš nežinau, kas būtų, jeigu mano kopija pasireikštų. Bet ten, kadangi iš anksto suplanuotas tas veiksmas buvo, panašu, kad jie du abudu jautėsi, reiškia, vienodai tos situacijos autoriai. Kažkas tokio vyksta. Ir tada vienas iš jų pasiaukojo dar, reiškia, kur žuvo. tai vėlgi, nežinau, kiek tas psichologiškai realistiška, jeigu mes vat, realiai atsidurtume tokioje situacijoje, ar ten tikrai savisauga nesuveiktų, ar tikrai ten taip ramiai, kaip kokia skrusdėlė, reiškia, nueitų tas savo kolektyvinio subjekto vienas narys ir sakytų, nu, jūs mane, reiškia, dabar žudykite, svarbu, kad štai aš išgyvensiu kitame asmenyje. Tai čia labai kitokia gyvenimo forma atrodytų, negu ta, prie kurios mes įpratėme. Mes įtartume, kad savisauga ten kažkokį chaosą sukeltų daug. Aš nežinau, aš įtarčiau, kad jūs neįtartume. Tai jo, čia yra komplikuotos idėjos ir man būtų įdomu, kad jos būtų toj pačiu moksliniai fantastikoje labiau eksploatuojamos, nes čia tikrai yra daug įdomios medžiagos, būtent tame santykiai tarp tų dublerių įvairiausių. Reiškia, ne tik reiškia tokie, kad, nežinau, nusavybės teisės ir kas kieno vaikai yra nustatyti, bet ir va tokie, pavyzdžiui, kolektyvinio veikimo klausimai, čia, man atrodo, daug konceptualinės mėsos yra, kuri... Kolektyvinio veikimo dar galvota, kuris originalas buvo, jeigu jų yra daug. Jo, ir ar mes galime mąstyti apie tai, kad nėra originalo, o visi kažkaip vienodai originalai, kad čia yra individas, kuris yra išplitęs aplinkoje, nu kaip reiškia nelytinės kartos samarai, kurie kaip ir visi yra tas pats samaras, tik tai jo yra daug, kad reiškia joks parazitas arba priešūnas nesuvalgytų viso kolektyvinio amaro, tai jie reiškia pasiskleidžia. Tai turbūt tada dėkui, aš dar kurį laiką čia alų pribaiginėsiu, tai galit prieiti, šnektelisim.